Labas rytas, labas rytas, labą dieną. Inga šiandien pakalbės apie simptomus, tai yra healing crisis, kai pradeda žmonės valytis organizmą, kas įvyksta. Taigi dabar taip, kas įvyksta, kai pradeda žmonės valytis organizmą, sako man, aha, prasidėjau čia valytis, sveikai maitintis, dar visokius molius čia geriu, dar ir dr. Robert Morse vaistažolės, nu ir prasideda visoks balaganas. Tai labai gerai, džiaukitės su balaganu. Oi, geras. Dabar taip, mėlėjai, nereikia tiesiog baimintis. Supraskite, kad jūsų kūnas turi išmesti. Turi išmesti toksinus kaip? Kokie yra išmetimo organai toksinų? Oda, šlapimas, nu ir per išmatas, ar ne? Nu ir dar per išspjauti per burną galima. Kaip kitaip daugiau organizmas išmes brūdą, kuris buvo nusėdęs ant sienelių, ant visokių žarnyčių, ant visokių plaučio sienelių, ant gerklės sienelių, ant anginos viduje ir taip toliau ir išorėje, iš kur jūs norite. Iš visur išlenda viskas. Va čia ir vadinasi healing crisis. Paskui healing crisis tai reiškia, pagijimo ta krizė vieniem yra stipresnė, kitiem yra silpnesnė. Vienų yra organizmas švaresnis, nes visus tuos metus pastoviai kažkaip tai ten maistą prisižiūrėjo, vis prasivalydavo. Kitų buvo daugiau teršaliukų. Tai nebulkit ir neišsigaskit. Kadangi aš gavau ne vieną ir ne penkius parašymus, tos pačius, nes man juokas paėmė, kreipėsi į mane moteris, sako, ką dabar daryti. Gerklė sutino, angina tą sutino, viskas ištino, nubėgau pas gydytoją, gydytojas liepė pjaut. Iš karto. Mergaitės. Nu tai jie dabar nebežino, ką bedaryt, dabar pjaustymais užsiem. Tai va, taip kad nepradėsim pjaustytis, pjaustė tada, kai man buvo 3 metų, kai man išpjovė, aš net kalbėti nemokėjau dar. Tai va, tais laikais dar pjaustė, kaip vadinasi, prieš 47 metus pjaustė. Prieš 5 metus pjaustė. Dabar jau mes šiandien nebe tam laikotarpį, kad reiktų pjaustyti anginas kažkokias. Tai. Reikia valyti kūną. Bet, mėlieji, kai aš jums sakau, reikia valyti kūną, čia yra visiems. Ar kam anginai šoko, kam skrepliai kokie išsispjauna, ar kam spogai ant veido išlenda, ar kam kažkokios votis išlenda. Viena moteris, kai pradėjo detoksifikaciją ir man atsinti savo nutrūkyti, mes abi su Alina išsigandom. Išsigandom ir greit susistabdėm. Sakom, okei, aha, šita reakcija įvyko. Visas kūnas buvo nuo kojų iki galvos išbertas tokiais baisiais dalykais, kad aš galvoju, oi, čia tik nuo dr. Robert Morse vaistažolių. Paskui atsistatė mergaitė, viskas gerai sustvarkė. Tai, mėlieji, dabar žiūrėkit, nesigazdinkit. Ir neslopinkit simptomų. Ir labai gerai aš stebėjau, aš neturiu laiko dabar neteiti, nes labai daug studijuoju. Į Telegram kanalą visi studijuoja, visi ten atsako. Aš pastebiu, jeigu koks nors, nu, kur man reikia interpretuot kažką, aš įeisiu. Bet dabar neturiu sakau laiko. Na ir suprantat, visi gerai puikiai atsakot. Yra mergaičių, kurios pačios ant savo kailio perėjo ir tą visą žino. Labai gerai vienas kitą pamokina, duodat patarimus. Tai čia yra šaunu. Svarbiausia, nesigazinti. Baimė tai yra pats didžiausias va, tas probleminis šokas, kad oi, man čia tas dabar įvyko. O tai dabar, jeigu yra angina ir jau ją ruošia spjauti, tai tau yra 40 laipsnių, tau yra 40 temperatūros, tau yra, kaip mano vaikui buvo angina ir aš jį visai ištraukiu vis tiek be operacijos, nors gydytojai buvo paskyrę 5 kursus antibiotikų, ar ne? Tai dabar vėl tada grįžtam prie tos anginos. Kas yra ta angina ir visi kiti mūsų organai? Tai yra pompos, kurios pompuoja kraują. Jeigu kraujyje yra daug toksinų, jos pavargsta, jos pradeda brinkti. Nes jos turi išsivalyti, imuninė sistema turi dirbti, kad išvalytų tos toksinus. Dėl to jinai išbrinksta, nes nespėja išvalyti. Leiskit atsikvėpti išvalyti. Ypatingai, jeigu neturi temperatūros, tai kas čia? Per ko čia dabar pjauti ir operuoti? Kas čia per nesąmonę? Badauti reikia. Kvėpavimo pratimus Wim Hofą daryti. Vaida, mačiau tenai, ačiū Vaida. Pasidalino Wim Hofas lietuvių kalbą tenai, bet man, aš angliškai darau, man lietuviai dar ten sakė reklamą, kas ten įsijungia. Nu, vienu žodžiu. Tai va. Tai suprantat, vidury egzersisio.
Tai dabar ką noriu pasakyti, tai mėlyjei, vėl grįžtų prie to pačio. Nesigazdinkit, ar ne? Valot, darot, ir mumis gyvalo, ir žalias molis valo, ir detoksifikacija tos vaistažolės gyvalo kūną. Nu tai normalu, bet kažkurį galą turi išyti tie toksinai. Nu kaip jie pasireikš? Jie buvo mėgojo, jie ten buvo užslopinti, suprantat, su sunkiom vibracijom. Ir ne tik, kad jūs dabar valote su šituo, ką aš jums patariu, metodu. Dabar valymas jis vyksta energetinis, mėlėjai. Dabar dimensija ta, kai kyla, visi seni bajeriai išlenda. Suprantat? Vibracijos jau išjudino dabar visą mūsų šitą vat užmygusi kūną, kuris buvo. Dėl ko užtat jums 2 metus kalu lengvint kūną? Jeigu norit pereiti į aukštos vibracijos. Nu. Ir nedėjoti, ir nebėgti, ir neišsigasti. Mėlėjai, paprasčiausiai. Užpuolė anginą. Ką darom? Turit sodos, skalaujat su soda, gargaliuojat. Turit druskos, su druska gargaliuojat. Bet gargaliuojat ne vieną kartą. Gargaliuojat 5-10 kartų į dieną. Šiltų vandeniukų įsidedat ir gargaliuojat. Ok? Vienas dalykas. Labai gerai. Taip. Toliau. Citrina, citrina ir dar kartą citruciniai vaisiai. Antušio skrandžio. Badas, kai tik tai angina už tonzilės užsipuliavo ar kas, badas iš karto. Turit badauti. Nu, turit badauti. To dieną pabadaukit. Kitą dieną pamatysit, kaip bus geriau. Visiems, kurie būna tokie ekstremalūs išsišokimai, toksino valymas, reikia badauti. Iš karto citrusiniai ir badavimas. Limfa iš karto, ojoje, varo juodai. Suprantat? Pašokinėjat. Pratimus darot. Judat, judesi jungiat. Kuo daugiau judesi jungsit, tuo geriau viskas išsivalys. Tai va. Ką noriu pasakyti? Ir neišsigasti nereikia. Dėl skausmelio, dėl snarglio išbėgimo ar tenai, dėl tenta. Viskas gerai, kad jūs jau susiprotėjot ir jūs pasakėt, gydytojai, ne aš nesiruošiu operuotis. Ką aš esu galvoju? Ir visom moterim pasakė tą patį. Ir jos yra iš skirtingos, jos viena kitos nepažįsta. Tai kas čia, mada nauja yra išpjauti gerkles? Nu, to labiau, jeigu 42 metai, ar tenai 37 metai, ar 35, ar 26, jau nebegerai čia pjausti tas gerkles. Čia reikia kūną valyti, valyti nuo tų parazitų visų. Valyti nuo toksinių medžiagų. Mergaitės, toksinės medžiagos, nu per visur mus toksino. Dėl to aliuminio, kad yra aliuminis, žalia molė, nu nepergyvenkit. Rasa Gišo jau pasakė telegramė. Nu aš naudoju 15 metų, Inga dar gyva, dar stovi čia ir mano vaikas naudoja nuo mažens tą žalia molį. Nu ir tegu būna tas aliuminis tenai. Jisai nenusėda į organizmą. Žalias molis turi tokią savybę, kad jisai sutraukia kaip magnetas. Jo ta... Jisai iškastas iš žemės, iš olos. Suprantat? Tas molis iškastas iš olos. Senos olos, susiglošiusios tos olos. Praventiliavo tenai. Nugrinas smėlis, vat. Jūs tą smėlį valgot. Nu, bet jisai turi savybės kaip magnetas sutraukti netgi iš skystinių terpių. Iš kraujo toksinės medžiagas. Visai kitas medžiagas jisai sutraukė. Kaip koks magnetas pritrauktų toksinus. Kažkokius kitus sunkiosius metalus. Suprantat, kaip žalias molis veikia? Ir nebijokit. Žinau, kad visko yra. Pas mus, nu, tai ir kvėpuot nebegalėsim. Pas mus kiek purškė, pažiūrėkit, visko purškė. Ten vėl kitoks aliuminis. Aš suprantu, kad jūs rūpinatės, kad jūs klausinėjat. Viskas gerai, mėlėjai. Užmerkiam, išgeriam ir važiuojam toliau. Ir dar pasakom, kad čia man viskas gerai, šitas žalias molis, viskas puikiai. Puikiai veikia. Nu, aš jį ant savęs prasitestavus kiek kartų. Aš niekur neišvažiuoju jokias kelionės be žalio molio. Va, mano telepatija išvažiavo į Barceloną, susividuriavo. Nu, pavalgė ne tokį maistą, polpą, ką ten, oktopusą, suvalgė viskas, pum. Tai kas dabar? Ir aš jos klausiu, turi žalio molio? Pamiršau. Nu va, tada sakau, bėk angliuko ieškoti. Nemoku kalbėti ispaniškai. Pavertėjau dar. Bet ir angliuką neturėjo. Tai va, mėlėjai, kai tik važiuojate šiltus kraštus, dabar prasidės jums atostogos, prasidės kaifas faina. Pabadaukit labiau smarkiai. Ne taip, kaip senais laikais darydom, žinot? Išvažiuoti kelionę ir daug prisivalgyti, kiek įmanau. Bet tai va, turėkit visą laiką žalią molį ir angliuką. Tai va. Jeigu koks apsinuodimas ar ką, nu žinot, šilti kraštai tenai padarė kokį maistą, gal kokią bakteriją, užsilaikė tas ir tas, salmonėlos visokios ir taip toliau, žalias molis, jėga.
Tai va, net nebijokit ir nedėjokit, turėkit su savim kaip keliauninką. Aš po visus pasaulį keliauju, po Indiją, po Afriką, po visų, be žalio molio niekur neiškeliauju ir Amerikoje. Nu, vienu žodžiu. Supranta? Tai va, nu ir ką, dabar tada, okei, grįžtam prie to žalio molio, nebijokit, dėl to sakau, jeigu ten yra tas aliuminės, kažkokia dalelė aliuminio, jinai neužsilieka organizme, nes jisai kompaktiškai, jis veikia kaip vienas koksai magnetas ir ištempia tuos kitus toksinus. Išsivalom. Suprantat? Va toks jo yra principas. Tai va, dar kartą ką noriu pasakyti. Prisiminkit, kad citrusiniai vaisiai veikia limfos valymo, būstinimo. O limfą reikia judinti, nes jinai užsistagnavusi. Jeigu turit galimybę, perka tas limfos vaistažodės. Iš Dr. Morso, jos pačios kertčiausios. Ir vėl šiandieniniai hipnozijai mes aiškinam, krištolinė gydūnė atrado Mingridą. Ką Ridzanrūpas pasakė, o aš šitą jau senai žinau. Vaistažolės yra salvatiko. Salvatiko yra laukinės. Laukinė gamta nebuvo pakeista. Nebuvo įsikišta žmogaus. Todėl jos mums ir labai gerai veikia. Jos informacinį lauką turi tokį seną, kada atsirado žemė. Kaip ir mes, kada atsiradom. Dėl to mes žinom šitą informaciją, dėl to suvibruoja laukinės vaistažolės. Suprantat? Aš tai nebežinau, kaip jums čia paaiškinti. Tai va, jeigu spagiukai išmetė su spagiukais, jeigu atsirado visokias votis ar išeina kažkokios žaizdos, irgi žalio molio uždedat kompresus. Parodysiu, sakai, parodysiu kaip kompresą, man nėra laiko netgi atsisės parodyti kaip apie kompresą. Ne visada atrandu laiko, suprantat. Paėmat merliuką. Merliuką uždedat ant tos vietos, kur norit uždėti tą žalio molio masę kompresą. Žalią molį su vandeniuku sumakaliuojat. Tokią šlapę, drėgną masę užtepat ant to binto, kurį uždėjot ant tos žaizdelės. Ir ją taip va užkliuojat. Suprantat? Ir tada laukiat, kol apdžius tas molis, ir tada gražiai už binto tempiat, ir tą visą maskę nusiema. Ir pasivalot žaizdelę. Okay? Galit kaukės daryti, maskės daryti ant veido. Skaudantis sąnariai. Skauda rankos sąnarį, skauda kojos sąnarį, skauda kelią, visur galit. Numalšina skausmą. Va taip veikia žalias molis. Tai va, susidraugaukit su juo. Ah, milijonų nekainuoja. Dabar ką dar noriu pasakyti. Nu tai va, kai valosi ta detoksifikacija vyksta kūne, neišsigasti svarbiausia. Paleisti tuo lab. Ne tik, kad jūs mumijo geriat ar žalią molį ar Dr. Mors vaistažolės. Detoksifikacija vyksta mūsų kūnų per aukštasias energijas, kurios dabar patenka į žemelę. Pažiūrėkit, koks šumano dažnis. Kaip važiuoja. Bum, bum, bum. Šumano dažnis. Nu, tai va. Va tokie dalykai. Priimkit šitas energijas, paleiskit toksinus, valykite kūnus, šokit, judėkit, judinkit savo energetiką, eikit plaukit, kas galit plaukit jūroje, kas galit prūdė, eikit pirti, kas negalit druskų vonės namuose darykite, eterinis aliejus kvepuokit, žadinkit visus jūsų sluoksnius, darykit, nu, darykit visko, ko nedarėt iki savo gyvenime. Dabar atėjo toks metas. Tai va. Aš šitas praktikas jau senai žinau, tai po truputį darau. Nereikėjo man tiek daug, suprantat, kaip ekstremaliai vienu metu daryti. Aš esu senai užsiminėjai su tom praktikom. Dabar kas pradeda daryti ir seka mano kanalą, jūs daro taip, nu, kaip gerai taip važiuojat, ne? Nu ir gaunat atsakymą. Kūnas jums parodo, kiek buvo grožybių. Jūs priimkit su šituo, su juoku, su džiaugsmu, nu, tegu ir įsivalo. Supranta, tegu išeina visi puliniai, tegu išeina visos negeros medžiagos, tegu visos egzemos išlenda, tegu visos žvynelinės pasitraukia ir valykit savo kūną, mylėkit ir kelkit vibracijas. Ir pabadaut nebijokit, mylėjai, ašgi neturiu sakyti, kiek jūs sveriat. Mano svarbiausias reikalas yra, kaip jūs tuštinatės, ar jūs tuštinatės kiekvieną dieną ir tas tuštinimas yra geras. Jeigu jūs blogai tuštinatės ir nėra bakterijų gerų, integruokit fermentinį maistą. Nu, pasidarykit kopūstus, aš valgau dieną naktį valgau, ar vasarą, žiemą, jokio skirtumo, man nereikia laukti žiemos, nes pas mane vasarą Afrikoje pastoviai. Tai kada aš to žiemos sulauksiu? Nes lietuvių sako, ai, tu kopūstų šią valgom žiemą. Ne, mėlėjai, valgykit vasarą irgi. Integruokitis į savo maistą, nes kopūstas reguliuoja fermentus. Ir padaro visai kitą florą. Suprantat? Jūsų organizme. Tai va, mano reikalas, kad jūs gerai tuštinantumėtas, kad tuštinimasis būtų reguliarus, būtų minkštas, nesausas turinys ir ne vanduo. Viskas turi būti balansuota. Jeigu nesituštinatės, vadinasi, kaupiasi maistas žarnyne
vyksta putrifikacija per kelias dienas ir tie toksinai putrifikacijos įeina į kraują ir prasideda tonzulės. Tai va, mėlėjai, suprantat, ką Inga sako? Čia yra labai paprastas įvykis, kaip vyksta pas mus kūne, bet jums reikia jį pasiekti, kaip jisai vyksta. Ir valykitės, ir mylėkit savo kūną, ir arbatėlės pagerkit, lengvesnį maistą pavalgykit. Ir va dabar, sakau, yra visokių tų pienių, ten garšų, kiaulpienių, viską, ridikėlių ir taip toliau. Ir integruokitės tą visą lengvą maistą. Ir džiaukitės. Ir mėgaukit. Gal dabar, kaip aš šiandien pramigau, netgi pramigau, telepatės, laukia, Ingas nėra, Inga, net gaidys nesugėdojo, vadinasi, Inga kaip plyta miega, kaip akmonės vakar iki nakties studijau, gyva žmogus visus itališkus dalykus, aš 5 valandas, tai va, paskui parašysiu video apie tą, sutrauksiu dabar visą tą informacija, kad nes paskui daug informacijos atsiranda, taip kad aš konspektuoju viską. Gerai, mėlėjai, tai vat, gero jums valymosi, gerų kūnų, be jokių baimių, be jokių tablėčių gerimų. Nu, jeigu jau labai jau tą galvytę skauda, daug vandeniuko ir arbatytės gertumėt, kad tie toksinai įsivalytų nuo galvytės. Nu, jau nebegali, tada jau tabletukę išgerit. Suprantat, gerai? Tai va, o ką jau čia pjauti siūlo visas mūsų gerklės, tai žinot, čia jau visiška pajoka iš žmogaus. Tai va tiek norėjau papasakot apie healing crisisą ir tada Inga uždaro va čia gražų vaizdelį, einu irgi dabar papietauti ir va, mano gėlytė įsisklydė. Ar aš ją galėsiu čia pacijokinti. Oi, vandens apsipiliu, vanduo iš gėlės išvarlėjo. Va, koks bumbulas. Va, koks mano grožis. Nu, pažiūrėkit. Va, koks bumbulas gražus. Dar ten vienas mačiau. Va, kažkur tai. Mane visą apipylė su vandeniu. Nes naktį lyja. Tai va, aš su šituo grožiu, mėlėjai, ir uždarau šitą video. Grįžkit į gamtą. Grįžkit į šitas gražias energijas. Mėgaukitės, semkit šitą energija, kuri dabar ateina iš kosmoso, integruokit ją, padėkojam visiems, kad čia viskas labai gerai veikia. Integracija mūsų naujos informacijos, mes esam sveiki, mūsų kūnai sveiki, mes esam laimingi, žavus ir vienu žodžiu, ta visa regeneracija vyksta, nes mes esam kūrėjai. Iki.